Verslo pulsas. Laidą Verslo pulsas pristato Finora Bank. Finansavimas smulkiam ir vidutiniam verslui. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, Lina Lunieckienė prie mikrofono, Verslo pulsas dabar eteryje. Per pastaruosius kelerius metus pasaulį apėmė na, tikrai įvairios geopolitinės įtampos, todėl šiandien laidoje bandysime aptarti, kokiagi ta investicinė aplinka Lietuvoje, jeigu mes žvelgtume per geopolitinių pokyčių prizmę, kaip Lietuvai sekasi investicijų srityje ir kokios galimybės atsiveria vietiniams investuotojams. Apie tai ir kur kas daugiau šiandien kalbėsime su Finora Bank ryšių su investuotojais vadovu Dovydu Asanavičiumi, kuris yra pas mūsų šiandien studijoje. Sveiki, gerbiamas Dovydai. Sveiki. Gal mes tą bendrą tokį žvilgsnį padarykime apie mūsų investicinę aplinką, kaip jinai kito per pastaruosius kelerius metus, ką jūs stebite, kurie kryptimi judame, tai laukiame jūsų įžvalgų. Taip, paskutiniu metu pasaulyje matome daug įtampų. Netrūksta, tikrai netrūksta. Netrūksta, taip, turime karą Ukrainoje, turime karinį konfliktą Izraelyje su Gaza. Turime trinti tarp Amerikos ir Kinijos. Taip pat šiais metais visų dėmesį kausto JAV prezidento rinkimai, kur Donaldas Trumpas turi realią galimybę grįžti į valdžią. Iš makroekonominės pusės visi matėme augančias energetinių išteklių kainas. Centriniai bankai reaguodami didino palūkanas, tokiu būdu kovodami su infliacija. Na ir galima būtų pagalvoti, jog prie tokios aplinkos tiesioginės užsienio investicijos į Lietuvą turėjo labai stipriai nukentėti. Takai apželti, ar ne? Taip. Taip. Tačiau skaičiai rodo ką kita. Lietuvos investuok Lietuvoje duomenimis praeiti metai buvo rekordiniai tiesioginių užsienio investicijų į ilgalaikį turtą. Virš 200 milijonų buvo investuota Lietuvoje praeitais metais. Taip pat patvirtinti 53 nauji investiciniai projektai, kurie per ateinančius 3 metus turi sugeneruoti virš 4000 naujų darbo vietų. Tai bendrai kalbant, tikrai Lietuva atsilaikė puikiai ir rodo tikrai stiprų ir stabilų atsparumą viskam, kas vyksta pasaulyje ir mūsų regione. Tai mes šiuo momentu tai turim tikrai džiaugtis tokiais skaičiais ir tokiu potencialu. Tikrai tai. O Dovydai, kaip jūs galvojat, kodėl mes turim tokius palankius skaičius ir tokią tikrai gerai nuteikiančią aplinką, investicinę aplinką? Kas lemia? Kodėl mes tą atsparumą mūsų kas lemia, ar ne? Kaip jūs galvojat? Taip, tai pagrindinis variklis, kuris matome apskritai tiek ir Lietuvoje, tiek ir apskritai mūsų regione, yra smulkus ir vidutinis verslas. Tai Lietuvoje verslas skolinasi atsakingai ir matome net ir prie padidėjusių palūkanų, blogų paskolų skaičiai išlieka žemi, kas iš tiesų labai džiugina. Na ir apskritai girdime iš Europos centrinio banko, iš JAV centrinio banko Fedo, girdime žinutes, užuomenas apie tai, kad birželį jau bus pradėtos mažinti bazinės palūkanų normos. Tai šiai akimirkai turime palūkanų piką, esame palūkanų viršūnėje, kaip sakant, ar ne, ir einant į priekį tą situaciją, būtent iš palūkanų perspektyvos, lengvins tiek ir verslo naštą, tiek ir vartotojų. Taip pat Lietuvoje matome sustiprėjusią startuolių ekosistemą. Dealroom padarė labai gerą tyrimą. Per paskutinius 5 metus pasižiūrėjo, kaip sekėsi pritraukti rizikos kapitalo investicijas į startuolius visoje rytų ir centrinėje Europoje.
Ir Lietuva užėmė tik išties garbingą antrą vietą, labai įspūdingą, iš visų centrinės Europos šalių. Tai matome, kad, na, kaip ir jau prieš tai kalbėjome, kad verslas mūsų tiek smulkus vidutinis, tiek ir startuoliai, ar ne, iš tiesų rodo didelį atsparumą. Labai trumpai, Deal Room, jeigu nežino, kas tai yra, ką jie, Deal Room, mes įvardinot, ką tyrimą atliko, tai jie taip. Yra kas? Pasakykime mūsų klausytėjom, kad žinotų, kas čia tas Deal Roomas. Tai yra institucija, kuri daro įvairius tyrimus, ar ne, ir tiesiog yra geras šaltinis, sakykime, kurie vat, vertina startuolius, žiūri, kaip jiems sekasi skirtingose regionuose ir tuo pačiu ir Lietuvoje. Jūs paminėjote, kad aplinka puiki, atsigaunanti visoje Europoje. Taip. Ar tai yra dabar laikas pradėti ir plėsti savo verslą? Koks jūsų patarimas šioje vietoje? Taip, tai žvelgiantis skaičius yra toksai labai geras instrumentas, tai vadinasi OECD lydinantis indikatoriai, leading indicators angliškai, kurie apjungia įvairius makroekonominius duomenis, na ir išveda, kokioje stadijoje yra skirtingios šalys, skirtingi regionai. Tai pagal šitą informaciją šiuo metu eurozona yra atsigavimo stadijoje, na ir istoriškai šitoje stadijoje esančios šalys, esantis regionas, istoriškai buvo puikus metas investuoti ir galvoti apie verslo plėtrą ir apie naujas investicijas. Jo labiau, kad mes turime tokių užuominų, kad vis dėlto palūkanų normos liktai jau bus kur kas patrauklesnės. Tikrai, tai vat tų palūkanų normų fone, norisi dar klausti apie startuolius, paminėjot, kad per pastaruosius 5 metus puikiai sekėsi, taip. Puikiai ekosistema susistigavusi, daug investicijų pritraukta. Tai kaip čia su rizikos apetitu gaunasi, koks čia santykis, kaip jūs vertinate tiek JAV, Jungtinės Amerikos valstijose, tik Europoje mes, kaip ir minėjote, turim tokių gerų signalų apie mažėjančių palūkanų normas. Tai kaip čia dabar elgtis ir kaip mes čia turim vertinti? Taip, tai... Mes kalbant apie investicinės. Taip, dabar, taip. Visas kryptis, rytis, taip. Kalbant apie tai, turime turėti omenyje, kaip ir labai teisingai pastebėjote, aukštas palūkanų normas. Vis dar šiandien, ar ne, kaip ir kalbėjome, tai yra pikas ir tai daro didelę įtaką ir rizikos kapitalo žaidėjams. Kalbant paprastai, prie didesnių palūkanų, tam tikri investiciniai projektai tampa mažiau patrauklus, na ir automatiškai rizikos kapitalo žaidėjai tampa labiau selektyvus. Ir tiesą pasakius, kalbant apie užsienio investuotojus, tai aš matau puikią terpę ir puikią galimybę vietiniam kapitalui, vietiniams investuotojams, nes, na, taip paprastai šnekant, reikia mažiau stumdytis alkūnėmis su užsienio investuotojais. Tokioje terpėje galima tikrai paieškoti tų perliukų, rasti puikių investicijų su aukštesne negu vidutinė graža, tai situacija iš tikrųjų yra patraukli. Taip pat noriu pasidžiaugti, kad apskritai Lietuvoje turime Lietuvos verslininkus, kurie užaugino tarptautinį verslą ir per tos vadinamusius family offices arba šeimų biurus investuoja į smulkų vidutinį verslą, į startuolius, toliau plečia savo investavimo horizontus. Taip pat turime institucinius investuotojus, kurie valdo 100 milijoninius investicinius fondus. Na ir noriu pasidžiaugti, kad šitie investuotojai mūsų regione, tiek tuo pačiu ir Lietuvoje, stiprina smulkaus vidutinio ir taip pat startuolių kapitalo bazę. Jaučiasi pakankamai gerai tikriausiai, ar ne, šito investiciniai mūsų aplinkoj, nors pigių pinigų jau kaip ir nebeliko, nebeturime, ar ne, bet vis tiek potencialą mes išvelgiame,
kaip yra su tvarumu, tvarų startuoliai? Ar jie yra, turi kažkokį tai pranašumą, ar juos labiau mėgsta investicinė aplinka? Ką čia matote? Taip, taip. Nes apie tvarumą kalbam tikrai jau daug ilgai. Tikrai, aišku, dabar šita tema gal šiek tiek užgošta geopolitinių visų reikalų, bet jinai niekur nedingusi. Ir vis tiek norisi apie jas kalbėti ir žinia nešti. Tai kaip ten yra su tojus tvariais startuoliais? Taip, tikrai taip. Ir dėl pastebėmo tokią tendenciją, kad rizikos kapitalo žaidėjai, rizikos kapitalo fondai prie padidėjusių palūkanų yra tokia nauja mada, netgi sakyčiau, kad yra preferuojami tie startuoliai, kurie turi savo verslo modelyje labai aiškų fokusą į tvarų verslą. Tvarų tiek ekonominė prasme. Taip, taip, taip. Mes supraskim, kad tai yra kur kas plačiau negu taip. Tas tvarumas mums yra. Nes tvarumas dažnai asocijuojamas yra būtent tik tais fokusu į aplinkosaugą, ar ne, bet būtent tvarumas į ekonominį modelį, taip pat fokusas į rizikos valdymą. Ir, žinoma, nepamiršant to jau prieš tai minėto angliško termino ESG, ar ne, kur fokusas yra būtent į aplinkosaugą, į socialinę ir valdysenos sritį. Tai tokie verslo modeliai, kur fokusas būdavo į, liaudiškai kalbant, investuotojų pinigų deginimą, vardan labai greito vartotojų skaičiaus augimo, tikintis ateityje monetizuoti tuos vartotojus, tai toks verslo modelis yra mažiau tvarus investuotojų akise ir šiuo metu, na, mados diktuoja tai, jog toks verslo modelis yra mažiau patrauklus dėl, kaip ir kalbėjome anksčiau, pabrangusių pinigų. Puikų pavyzdį pateiksiu, visi žinome kompaniją Uber, kuri 15 metų dirbo nuostolingai. Degino pinigus tikrai kosminių greičių. Ir kalbama ne apie kelis šimtus milijonų, netgi apie milijardus, ar ne, sudegintų investuotojų pinigų. Tai 15 metų dirbo nuostolingai. Praeitais metais, pirmi metai buvo, kuomet įmonė parodė metinį pelną. Tai buvo toks, na, mažas stebuklas, sakykime, investuotojų akise. Na, tai prie šiuolaikinių modų rizikos kapitalo žaidėjų toks verslo modelis pirminėje stadijoje, na, jau būtų... Susipykęs su tvarumu ryškiai. Jau atidžiau pasižiūrėti į tokį keisą. Taip. Ne, bet pažiūrėkit, suma sumarum, galutinis rezultatas kol kas visai nieko. Aišku, kai bus... Kokia ta perspektyva, jo, tai klausimas yra. Taip. Sugrįžkime mes į vietinę rinką, pas vietinius investuotojus, ir kalbant apie rizikas, nepabėga nuo šitos temos, kokias rizikas mūsų vietiniams investuotojams jūs matote, išvelgėt, ir kokiais komentarais galėtumėt pasidalinti, kad išgirstų ir įsivertintų. Taip, tai pagrindinė rizika, kurią mes matome, kalbant apie investicijas, tai yra per mažas diversifikavimas per skirtingas turto klases. Na, matyt, nieko naujo nepasakysiu apie tai, jog statistinis vidutinis Lietuvos investuotojas, ar tai būtų mažasis, ar tai būtų net ir didesnis, stambesnis investuotojas, labai didelę dalį investicijų sudaro būtent investicijos į nekilnojamą turtą. Nu, čia mūsų. Tai čia mūsų religija, šalia krepšinio matyti iš investavimo pusės, taip, nekilnojamas turtas vis dar sudaro labai labai didelę dalį ir, na, palyginus su kitomis šalimis, su kitų šalių investuotojų portfeliais, tai tikrai matosi ženklus dydis, ar ne? Tai pagrindinė rizika matome, vat, būtent ne pilną diversifikavimą per skirtingas turto klases dėl nežinojimo, dėl nepasidomėjimo,
nes tų turto klasių yra tikrai daugiau, ne tik nekilnojamas turtas, ir tik tais pilnai subalansuotas investicinis portfelis leidžia ramiai miegoti investuotojui ir užtikrinti tą kapitalo saugumą ir ramų miegą. Daudi, tai alternatyva nekilnojamam turtui, kokia galėtų būti? Praplėskim tą taip. Turto klases ir pažiūrėkim, ką mes dar turime pasiūloje. Per paskutinius 10, netgi sakyčiau 5 metus investicinių galimybių Lietuvos investuotojams tikrai atsirado ženkliai daugiau. Šalia klasikinių, tradicinių turto klasių, tokių kaip akcijos ir obligacijos, na ir nekilnojamas turtas, apie kurį mes kalbėjome. Taip pat yra galimybės tiek tiesiai, tiek per privataus kapitalo fondus investuoti į startuolius, į fintech startuolius, į biotechnologijų startuolius, į kitus startuolius. Puikiai žinome, kad Lietuva yra neveltai vadinama fintecho šalim, ar ne, mes tikrai turime užsitarnavę jau netgi pasaulinėme lygyje šitą vardą. Taip pat galimybių būtent šitoje sferoje yra tikrai daug. Netgi iš savo patirties galime pasakyti, mes kaip Finora bankas gavome būtent Lietuvoje specializuoto banko licenciją, nors istoriškai jau 10 metų, kaip verslas veikia ir prasidėjo būtent Estijoje. Tai šalia šitų privataus kapitalo investicijų taip pat turime galimybę Lietuvoje investuoti ir į atsinaujinančią energetiką per investicinius fondus, per specialios paskirties įmonės, SPV vadinamosius ar ne, taip pat privačios skolos fondai, taip pat ir tiesiogiai leidžia investuoti į įvairius skolos instrumentus, įmonių obligacijas. Na tai tų turto klasių iš tikrųjų yra ženkliai daugiau, ne tik nekilnojamas turtas. Davidai, jūs užsiminėt, kad užsienio rizikos kapitalas pradėjo elgtis selektyviai dėl tam tikrų, dėl pateisinamų priežasčių. Ar tai yra galimybės vietos verslą, investuotojams turėti platesnės galimybės, konkurencija didesnė? Kaip čia yra? Tikrai taip. Tai jau truputėlį aptarėme. Taip, truputėlį aptarėme, bet dar šiek tiek giliau ir eisim prie kitų klausimų. Jo, tai šitoje vietoje tikrai, kaip ir jau kalbėjome, kad terpė yra tikrai gera. Na, mažesnė konkurencija natūraliai leidžia pasižvalgyti tų višnaičių, ar ne, investicinėje rinkoje ir automatiškai įdarbinti pinigus tose projektuose, kurie generuoja aukštesnį negu vidutinę gražą. Ir dar kalbant apie diversifikaciją, ką taip mes ir sakėm ir prieš laidą, kad taip lietuviai vis dėlto dar užlipant šito grėblio. Tikrai, ir taip tas rizikos valdymas pas mus yra achilo kulnas, tai vis tiek norisi dar apie tai pakalbėti, konkrečiau apie turto klases, ką jūs ir užsiminėte, kurios galėtų būti kaip tie rodikliai, kaip tie saugumo svertai valdant savo investicinės rizikas, kokie čia būtų patarimai iš jūsų pusės? Ja, tai patarimai būtų, kad na, ir įvairūs tyrimai sako, jog skirtingos turto klasės prie skirtingos ekonominės situacijos, prie skirtingos geopolitinės situacijos, jos elgiasi skirtingai. Ar ne, vienas kyla, kitas krenta, na ir viena kita atsperia. Yra ir netgi ir pagal klasikinio investicinio portfelio formavimo teoriją yra skirtingi rodikliai, gal taip labai techniškai neįsiu, bet yra skirtingi rodikliai, kurie matuoja skirtingų turto klasių, skirtingų pozicijų sąryšį ir koreliaciją viena su kita, ar ne, ir sakykime, labai geras klasikinis pavyzdys, standartiškai pagal klasikinius modelius, kai akcijos kyla, obligacijos krenta, na ir atvirkščiai, ar ne, bet jos ilgoje distancijoje
abi generuoja gražą, bet, sakykime, imant trumpesnį distanciją, jos viena kita atsveria. Ir portfelis, kuris turi, na, bent jau dvi tas klasikinės turto klases, kaip akcijos ir obligacijos, sugeneruoja panašią gražą, kaip yra, sakykime, tik tais vienos turto klasės portfelis, bet su ženkliai mažesniu sviravimu ir ženkliai mažesnė rizika. Na ir tai čia tik tais klasika, bet, na, mūsų patarimas ir mūsų idėja yra tokia, jog, na, turėti labiau sudiversifikuotą portfelį, turint ir privataus kapitalo investicijų, apie kurias ir kalbėjom, ar ne, vat galimybę investuoti ir į fintekus, ir į kitas, ir kitus startuolius, taip pat ir kitis skolos instrumentai, ne tik valstybinės, sakykime, obligacijos, kurios pačios savaime yra mažesnio rizikingumo, taip pat ir, ką jau ir aptarėme, yra alternatyvi energetika ir, na, kiti instrumentai, kurie šiuo metu yra tikrai prieinami Lietuvos. Daudi, ką jūs sakot, ne vien užkliūkit už nekilnojamojo turto, ar ne? Tikrai taip. Kaip jūs manot, bus, kaip pasakyti, su to nekilnojamo turtu kažkaip tai nurautas šitas kodas, kaip jūs sakyt, kad lietuviai iš tikrųjų pamatys, na, kur kas plačiau savo investicinį potencialą. Vėlgi, aš manau, kad mes turime tą patirtį investavimo ir apskritai laisvos ekonomikos tikrai gana trumpą laiką. Visi tyrimai, visi skaičiai ir statistikos dažniausiai ateina iš Amerikos, nes vėlgi ten yra ilgesnis investavimo periodas. Turime situacijas, kuomet investuoja ir tėvai, ir seneliai, ir proseneliai, ar ne, ir matė ten ir didžiąją depresiją. Čia visai kitos tradicijos ir kultūra susiformuoja. Pas mus dar tik besiformuojant tą investiciją. Tikrai taip. Ir tas iš tikrųjų čia, na, kaip čia pasakyti, nėra kažkokio, tai nėra jokios kritikos šitoje vietoje. Tas susiformavęs įprotis yra gana suprantamas, nes, na, istoriškai visi atsimename, ar ne, kad buvo visos praktiškai kitos investicinės galimybės, ten nuvertėjusios ar ne, įvairios krizės, įvairios turbulencijos, kurios pakeitė tą situaciją į tą. Dovydai, aš jau čia spirgu skėdėjai, nes jau man sakė pabaigti vienu sakiniu jūsų žinutę investuotojams, kurie galvoja vienu sakiniu, ką jūs patarsite? Tai vienu sakiniu, kad didesnė diversifikacija, turėkime labiau subalansuotus portfelius, kurie leis išsaugoti esamą kapitalą ir miegoti ramiai. Susimažinti savo riziką. Tikrai. Noriu dėkoti jums už pokalbį, žinių radijo klausytojams priminti, kad šiandien laidoje Verslo pulsas. Mes kalbinome Finora banką iš jūsų investuotojais vadovą, Dovydą Asanavičių. Laidą vedžiau aš, Lina Lunieckienė, ir toliau likęs su žinių radijo. Gražių jums dienų. Ačiū labai. Laidą Verslo pulsas pristato Finora Bank. Finansavimas smulkiam ir vidutiniam verslui. Verslo pulsas.